agora aqui nas fotos vec, no programa dele. Tem posta aqui, você quer saber de outro. Como é? Não, eu chamo esse link, só com o blogueiro, só. Iš gerosios pusės. Kad motos taip pat stebuklingai užsivedinėtų kaip per paskutinės gonkės. Ilgiausių metų, ilgiausių. Ilgiausių metų, linkime. Metų jau dainavom, tai nedainuosim, o tiesiog tau linkim visą ko geriausio, bet su sąlyga, kad jeigu tu užpūsi žvakės. Tai nieko gero negauti, ne? Taip, reik. Sugalvoji, Norą? Pirmas sugalvok. Vim du metų. Jo, tai jau... Pavyzdžiui, bent jau pakilt kartingose į ketvirtą vietą. Norėčiau surasti tą stebuklingą mygtuką. Sudėk žvakės, nu? Nu, Sasis išdraskysi,
laukiams, kuri virkos, paklauskiai. Come on! Scared out of your mind?